Ir kalbėsiu pirmą kartą Vilniuje, mokslinį dieną, ir pirmą kartą lietuvių kalba. Nes mano kalba yra kažkokia vokiečių dieną, tom kalbom lietuvius. Mano pranešimo tema šiek tiek pasikeitė. Aš padariau čia pažymą. Visiems labai leidžiame apie vertimą į lietuvių vokiečių kalbą, bet tema turbūt būtų peraugusi ir mūsų ir laikus. Ir tema pradėtų daug labinti pakeičiant į visą naujų vertėjų. Šį kalbą pristatysiu keturis vertėjus, kurie dominuojami atveju pasaulyje ir Europoje, galima tai pasakyti. Tai buvo vertėjai kūrėjai, kurie steigė naujus kultūros fenomenus. Kristijono Donelaičio literatūrinis debiutas įvyko iš esmės dviem kalbom. 1818 metais Liudvikas Rėza išleido metus originalo kalbą lietuviškai, kartu pridėdamas teksto vertimą į vokiečių kalbą. Tai buvo pirmoji Donelaičio poemos metai laida, išleista Kartonas spaustuvėje Karaliaučiuje. Poemos rankraštį išsaugota Johano Gottfriedo Jordano ir Johano Filipo Wolfgango nuorašų perėmė ir sutrumpinimas, sutrumpinęs spaudai parengė Karaliaučiaus universiteto profesorius Martynas Liudvikas Rėza. Pateikęs lygiagretų kūrinio vertimą į vokiečių kalbą, po įvade aptaręs Donelaičio biografiją bei kūrybinį palikimą. Martynas Liudvikas Rėza buvo teologų, folkloristų, pedagogų, kritikų, vertėjų, poetų, leksikografų, evangelikų literatūrų. Visų pirma, buvo savo laikmečio žiniausių filologų, baigęs savo lėšomis išleidusių Donelaičio metus. Studijavo Karaliaučiaus universitete teologiją, dar būdamas studentų dėstė lietuvių kalbą lietuviškajame seminare, vėliau buvo direktoriumi. Buvo lietuvių kalbos bei kultūros puoselėtojų leidiniai. Protestavo prieš mūsų pradžios sumanymą pašalinti lietuvių kalbą iš mokyklų 1814 metais, išugdyti daugelį mažosios lietuvos lietuvių rašytojos veikėjų, tarp jų ir Friedrichą Kuršaitį. Vokiečių istorikas Kurtas Kostroicheris ir Kostroicheris teigia, jog Rėzos pavardė yra vokiškos pavardės Rėza, latinizuota forma, kurią Donelaičio vertėjas pritaikė prie kuršių skambesio, o savo lietuviškose raštuose vietoje krikšto vardo Martynas pasirinko lietuviškai Gediminas Gediminį. Tai bus Gediminas Rėza. Tai čia yra antraštai pirmo leidimo. Karaliaučiaus universitete Evangelikų liuteronų bažnyčioje užėmė svarbius postus, bendravo su vokiečių mokslininkais bei rašytojais. Išleido daug knygų, tarp kitko lietuvių liaudies dainų rinkinį, pasakėčių vertimą lietuvių kalbą, pats pasireiškė kaip poetas. Per visą 19 amžių Donelaitis buvo daugiausiai žinomas vokiečių literatūrinėje terpėje ir tai buvo natūralus literatūrinio proceso reiškinys, kadangi būtent vokiečių filologai, daugumoje susiję su rytų Prūsija, rūpinosi Donelaičio palikimu. Po Rėzos metų trigalvio Karaliaučiaus leidinio Donelaičio raštus išleido 1865 metais Sankt Peterburge Augustas Šleicheris. Vien lietuvių kalba, nes tai buvo pirmas grožinės literatūros tekstas, parašytas viena seniausių indoeuropiečių kalbų, kuri kalbotyros specialistams buvo itin svarbi. Šleicheriui, indogermanistui, pramokusiam lietuvių kalbą, didelę reikšmę turėjo viso Donelaičio teksto publikacija, Folšteinė Ausra. Jis naudojosi visų pirma Rėzos pirmuoju leidimu, bet po to, kai gavo Donelaičio rankraščius, pridėjo Rėzos praleistas eiles, iš viso Rėza nubraukė 429 eiles. Tai buvo naujų ir pagerbtinių dalykų, nes
skaičiavimą ir rašybą pagal pagrindinės normas. Tai jau būtų nedėti. Antras Donelaičio vertimas, priklauso dėl mechanikų Ferdinandinės įmanui, tai irgi buvo dvikartis leidinys išleistas lietuvių ir vokiečių kalbomis 1865 metais ir į Karaliaučiuje, nes Ilmanas be metų išvertė pasakėčias ir parašė komentarus, pridedamas į glosarą žodyną. Kas buvo Georgas Heinrichas Ferdinandas Neselmanas? Knygos antraštė skamba Christian Donalicius Vitausche Dichtungen nach Königsberger Handschriften. Vadinasi, Neselmanas dirbo ne su Jėzaus tekstu, dėl jo tekstą kritikavo, bet bandė atitaisyti teisingą metų variantą pagal rankraščius. Neselmanas vokiečių filologas, lietuvių bei rusų raštijos tyrinėtojas, tautosakininkas, lietuvių liaudies dainų rinkėjas, leidėjas. Nuo 1851 metų studijavo Karaliaučiaus universitete, čia gavo mokslinius laipsnius, nuo 1953 metų tapo profesoriumi, čia dėstė ir dirbo mokslinį darbą, kuris buvo itin plataus akiračio. Paskelbęs darbų iš matematikos, numizmatikos, orientalistikos, sanskrito, persų, arabų bei tiurtų filologijos. Toks buvo universalus genijus. Buvo savo metų pažymiausių baltistų, beje jis pirmas pavartojo terminą baltų kalbos. 1851 metais išleido lietuvių vokiečių kalbų žodyną, 1853 lietuvių liaudies dainas. Taip pat parašė veikalą apie prūsų kalbą, apie senąją prūsų kalbą ir žodyną, senosios prūsų kalbos žodynas. Dalyvavo lietuvių literatūros draugijoje, Vitaušo literatūrinio sąrašo. 1865 metais Neselmanas labai plokščiai parengė Donelaičio rašto leidimą su vertimu į vokiečių kalbą. Kaip čia matom, po 25 metų pasirodė dar vienas vertimas į vokiečių kalbą, tai Rytų Prūsijos kultūros veikėjo, mokytojo, Liudviko arba Liuji pasakė naujas poemos metai vertimas į vokiečių kalbą, kuris buvo išleistas 1894 metais Halėje. Pasakė išvertė beje ne tik metus, bet ir pasakyčias, taip pat parašė išsamų Donelaičio gyvenimo bei kūrybos aprašymą. Liudvikas pasakė, vokiečių rašytojas, lietuvių literatūros vertėjas, kilęs iš senųjų prūsų, taip rašo Mažosios Lietuvos enciklopedija. Ar jis pats save kildino iš prūsų, ar buvo taip, nežinau. Studijavo teisę Karaliaučiaus ir Heidelbergo universitetuose, dirbo teisėjų ir teismo tarybų rinkimuose. Išleido knygų kalbotyros temą Auksinį laiką, Delta eine Wandlung auf den kultischen Niveau, Baltische Moderne, čia yra literatūros kūriniai. Nuo 1869 metų mokytojavo Laisvutės mokykloje. Mokėjo lietuvių kalbą, jo mokytojų buvo Frydrichas Kuršaitis. Lietuvių kalbos žinios sukėlė jo susidomėjimą Kristijono Donelaičio gyvenimu bei kūrybą. 1876 metais lankėsi Lazdynėliuose ir Tolminkiemyje. Jau 1878 metais parašytoje knygoje Ausvaldišų namų iš Baltijos kraštų pateikė žinių apie mažą Lietuvą, apie Donelaičio, Reisą, liaudies dainas. Didžiausiai nuopelnų urbanistikai ir Donelaitikai buvo Kristijono Donelaičio vertimas ir leidimas. Kristijan Donalicius Vitausche Dichtungen. Kristijono Donelaičio lietuviškai kūriniai.
kurie pasaulio šviesą išvydo naujasis metų vertimas, taip pat pasakyčiaus ir išsamus Donelaičio gyvenimo bei kūrybos aprašymas. 20-ajame amžiuje, būtent švenčiant Donelaičio 250-osios 20-ųjų metų jubiliejų, buvo parengtas modernus vertimas į vokiečių kalbą, tai Hermano Budenzigo nuopelnas. Budenzigo vokiškieji metai išėjo du kartus, pirmą kartą 66 metais Münchene, tai yra VDR, ir 70 metais VDR Leipzig. Pirmasis Münchene metų leidinys be vertimų į vokiečių kalbą, kurį platų vertėjo Budenzigo pabaigos žodį, kuris įveda vokiečių skaitytojai į platų švietimos epochos kontekstą, kuriame galėjo išaugti Donelaičio talentas. Budenzigo leidinį galima priimti, kad Donelaičio kaip lietuvių literatūros pirmą kartą ir klasiką pripažinimą. Pirmą kartą vokiečių recepcijoje buvo panaudotas lietuviškasis poeto vardo ir pavardės variantas Kristijonas Donelaitis, dabar pinigas, kaip mes jį dabar vadinam. Tai simbolinis faktas. Be to, leidinys papuoštas Jonyno ir Kūno ir Varno iliustracijomis. Budenzigo naujasis vokiškas egzametras buvo įmanomas Eduardo Stransko pažodinio vertimo. Beje, Budenzigas nemokėjo lietuvių kalbos, jis naudojasi pažodinio vertimo pagalba. Kristijono Donelaičio metų yra išvertęs iš lietuvių kalbos Dionizo Poškos muziką bei Varnausko Senelišvičiūrą. Galima pasakyti, kad Budenzigas specializavosi nacionalinėse epose arba itin svarbiose kūriniuose, tam tikra Europos tautom, jis išvertęs prie ir Adomo Mickevičiaus poną perdavė vokiečių kalbą. Budenzigas buvo poetų, vertėjų, filosofų. Per pirmą pasaulinį karą kovėsi rytų ir vakarų frontuose, po karo studijavo Jenos universitete, nacių laikais buvo suimtas ir kaltintas. 1939 metais išrinktas Adomo Mickevičiaus draugijos Vokietijoje pirmininku, 1936-1937 metais Heidelberge šios draugijos leidinio Mickevičius Blätter redaktorius. Baltisto Viktoro Falkenhayno paskatintas susidomėjo lietuvių literatūra ir kultūra, visų pirma Donelaičio kūryba. Budenzigo dėka vokiečių skaitytojai gali perskaityti naują metų vertimą dabartinę suprantamą vokiečių kalbą. Budenzigas yra daugiau vertęs iš lietuvių kalbos, tai jau pasakiau. Donelaičio metų vertimo į vokiečių kalbą filologinė analizė dar nebuvo. Nei iš lituanistinės, nei iš germanistinės. Šį desideratą pažymėjo Sigita Bartniškienė straipsnėje Lietuviška kalba po egzistenciją Matlietuvą Donelaitis nutylo. Autorė neanalizuoja visų keturių Donelaičio vertimų, tik gretino pavasario lysinių pradžią pas Reizą, Neservaną ir Budenzigą. Šio pranešimo lūmos irgi nebus įmanoma profesionalės atlikti. Pasistengsiu tik tai keliais pavyzdžiais parodyti vertėjų kūrybinį metodą, tiek kalbos, tiek formos atžvilgių. Visais laikais poezijos vertimas buvo lyginamas į vertinamas ir ištikimybės originalui atžvilgių. Kiti kriterijai, kaip poetinės formos, kalbėdaros, kalbos, stiliaus, juvelyrikos atitikmenys. Visi Donelaičio vertėjai vokiečių kalbą pasirinko hexametro formą. Donelaičiškasis originalus hexametras pagrįstas metrotoniniu principu. Lietuvių yra paskutiniai moksliniai duomenys pagal Aleksą Kriterijų. Nes iki tol Donelaičio hexametra buvo ir mastoniniu. Pats atsiprosiu girdėti. Pagal tradicinį požiūrį toninis, tik kirčiuokio ir nekirčiuokio skiemenų kaita pagrįstas esas ir Kristijono Donelaičio hexametras. Tačiau brandžiausia jo kūrinių metų lingvistinė ir stilistinė analizė šios nuomonės nepatvirtina.
Iš tikrųjų, metai parašyti eilėdara, kurią galima vadinti metrinę virtuolinę egzaminų sintezę. Tai yra metrotoninis egzaminas. Vokiškas egzaminas iš esmės pavėstas toninių principų pagal kirčiuotų ir nekirčiuotų skaitmenų skaičių. Nors Heinricho Foso Homero vertimai seka greikiško egzaminų metrinių principų. Apie tai rašė Budenzigas, pristatant Dunaičio gyvenimą ir kūrybą. Taip pat jis išsireiškė apie savo kolegas vertėjus ankstesniuose rinkimuose. Cituoju Budenzigą, jis, tai yra mes ir manas, tyrinėjo visų pirma senųjų prūsų kalbą, tai buvo jo kelias į Aldės Einas ir Donelaitį. 1884 metais Donelaičio kūrinį išvertė laisvesnėje egzamino formą Liudvikas pasakė. Iki šiolinių vertimų egzaminas visų pirma reizos ir nesimno mano dažniausiai yra nenatūralus išraukti, prašau, Budenzigas. Tokiu būdu vokiečių kalba atrodo suparašyta, o įspūdis apie originalą miglotis. Todas įvaičių šrapai Feldfer und der Einbuch vom Original nicht reinigis. Citatas savaitė. Donelaičio egzametrą Budenzigas laikė tobulinimu, jo įsitikinimu teisėja į kalbas, vokiečių bei lietuvių. Jis prieina išvados, kad Donelaitis pasirinko būtent egzametrą už vokiškąjį variantą, nors jo pirmtakais ir mokytojais buvo antikos autorius. Ne tik metų forma atrodo vokiečių vertėjams artima jų kalbai. Kalbinė raiška, netgi kalbos struktūra, esanti panašios. Jau nekalbu apie tai, kad Donelaitis gyvena daugiakalbėje aplinkoje. Iš esmės vokiečių buvo jo kalbų ir tarnybos kalba. Jis vokiškai ir lotyniškai rašė ir skaitė, išvykusi į eilėraštį vokiečių kalba, parodo, kad jis buvo savo epochos lygiateisių literatūrinio proceso dalyviu. Apie Donelaičio darbinius bei literatūrinius įgūdžius rašė pasakė savo įvadinę straipsnį Donelaičiaus leidinį Kunčių Tichinį. Ir čia pasakosiu pasakė. Visi vertėjai buvo galima atradėjai. Jie naujai pristatė Donelaitį. Ir visą komentarą buvo labai svarbu, kaip jie komentavo poetą. Ir čia pasakė, pristatant Donelaitį 19 amžiaus pabaigoje, vien vokiečių kalba, tai vadinasi, kad jo recepcija šiek tiek pasikeitė, nes Reisa, Šleicheris ir Messermanas, būdami filologais ir veikia rytų Prūsijos akiratyje, daugiau kreipėsi į rytų Prūsijos skaitytoją. Taip, su pasakės vertimu, Donelaitis išplaukė jau į platesnius vandenis, galima sakyti, taip, patenka į Vokietiją, kuris išleistas Halėje, vien vokiečių kalba, ne vokiečių žaisų, o lotynišų. Čia jau turėjo reikšmės. Kas sakė? Lietuviai niekad neturėjo literatūros, jau nekalbant apie akademiją, kurie reguliuotų jų kalbos taisykles. Kai Donelaitis pradėjo tokia kalba rašyti poeziją, turėjo prieš tai visą atrasti ir atskleisti. Ta kalba jis turėjo visų pirma sukurti iš paprastų dainų arba iš tuomet jau esamų bažnytinių giesmių ir suteikti jai išraišką, kurios nereikėjo realistiniam vaizdavimui. Kadangi tai iš karto net vienatiniam genijui pavyksta gana retai, poetas buvo priverstas sąmoningai ar net nesąmoningai pasitelkti savo tartum antros gimtosios kalbos vokiečių pagalbos ir pasirinkti ar pasiskolinti iš jos to, ko jam trūko lietuvių kalboje. Todėl tiek daug jo eilėraščiuose akivaizdžių ir užslėptų pirmonizmų. Konstrukcija, sintaksė ir posakiai dažnai skamba taip vokiškai, kad verčiant užtenka jos pažodžiui perteikti. Bet ne visada tai sąskambiai su vokiečių kalba.
senas kalbas gerai žinantis poetas iš jų būtent tikriausiai dar daugiau bus pasiėmęs nei iš vokiečių kalbos. Šiaip ar taip, jo poetinė forma ir realistinis poemos turinys teka tiesiog iš antikinės dvasios šaltinis. Citata pabaigos pabaiga. Toliau pasakė užsiminę apie Donelaičio vietą. Jo hegzametras vertėjo nuomonė lygiai taip pat kaip vokiečių kalboje pagrįstas skirtis, o neskenamų kiekybės kriterijų. Kiekviena hegzametro eilutė kartais sudaro atskirą sakinį. Perkėlimai į kitą eilutę ant žandomo pasitaiko gana retai. Ir šiuo atveju Donelaitis artimas antikinių epų autoriams, kadangi graikų rapsodai po kiekvienos hegzametro eilutės darydavo pauzę, kurią žymėjo atskirą. Tokia pauzė reikalauja muzikalumo ir tuo atžvilgiu Donelaitis buvo ne tik poetų, bet ir kompozitorių. O vertimai čia irgi seka originalo turinys. Rėzai atrodo, kad hegzametras buvo Donelaičio vieninteliais svetimais kančiais, Einzige Fremde Fresse, kurias poetas uždėjo savo turinį. Nors jis gana laisvai jos nugalėjo savo sklandžios poetinės raiškos dėka. Rėza pripažįsta, kad nėra lengva versti lietuvišką hegzametrą į vokiečių kalbą. Visų pirma, dėl kalbų didžiausio skirtumo, didžiulio skirtumo. Lietuvių kalba būdingi trumpesni ir paprastesni žodžiai ir išsireiškimai. Joje nėra kelių veiksmažodžių formų sudaromos bei pagalbinių veiksmažodžių. Dalyvių balsumas, kreisijos, visą tai suteikia kalbai glaustumo, ko neįmanoma perteikti vokiečių kalbą. Vertėjas savo įžangoje numano, kad gali susilaukti kritikos, kad jo vertimas nėra tobulas, bet jam svarbesnis uždavinys buvo parodyti pasaulio originalą, kartu pristatyti Donelaitį savo tėvynėje. Rėza stengiasi laikyti originalą. Eilučių mintys turėjo sutapti lygiai kaip hegzametro ritmas, taigi semantika ir forma buvo vienodai svarbios. Rėza atkreipė dėmesį į Donelaičio poetinių priemonių arsenalą, į sąskambius, onomatopėjas, aliteraciją, asonansus, konsonansus, Rėzos pavyzdys iš rudenio genijų. Ir čia tik tai vienas pavyzdys į savo įžangoje publikuoja. Ratas ant ašies praškėdamas sukasi sunkiai. Ir čia tobulas alteracijų rytulis. Ir jo priesos vokiškas atimas knabinkin kasetas kartškėja vėlsen vytrie blūsėtas. Čia lygiai kaip ir turkinti vėlės, tai to galbūt sąsikinti. Kai kurios lietuviškos išsireiškimus Rėza paliko be vertimo, kaip alus, marginė ir žodžius. Tačiau juos paaiškina pasaulyje knygos vėlia. Taip pat vertimė išliko prūsų lietuvių vietinis koloritas. Ir aš čia turiu pavyzdžių iš visų keturių vertimų. Tai yra, bet nežinau, ar kam turim sulaikyti. 5 minutės, taip tai greitai pradėsiu. Čia yra rudens gėrybių fragmentas, 75 metų vertimė, čia galima taip susekti. Čia toks dialoginis pasažas, kur kalba Selmas ir kritikuoja ponus ir papročius, kurie vis blogesni. Ak, kai Selmas ros nešrankas mūsų gadynis, ant visų šilnysų jau visai pasileido, pons ir tarnas jo teko, tik bėga, tik bėga, ans įsirėnęs visi ir poniškai pasipūtęs, vardo dieviško jau dėgėlės kaminiai, o šisai, kad jam ištiktų niekina dievą, pons apiekėlis vėmiok, ir taip toliau, ir taip toliau. Tai noriu atkreipdėmės į paskutinės eilutės, kur Donelaitis naudoja savo žodyną, palyginimus, perdėjimus į partį terpoles ir
giesmės jo dažnos skambėjo kaip poteriai mūsų nepriekiniams tokiems, nei smarvė, nei žinios mirti. Lungai ir įkamėtytis apvėkino poną, o tarnai jo bedrausnės kaip šaudami jo juokės. Ak, kur dingo viešnikums jau mūsų vertimų. Ir tai poetai, tai vertimai įsengė išversti tas vietas, pavyzdžiui, Rėza. Rėza, Selma, viena pagrindinių veikėjų, vadina dievonimi. Ak, šrakė homi, zietarbe, cintunze, atsaikinu. Taip, jis vertinė net vardus. Taip, to neleidėjo kitų vertėjų. Tas pats, pas nesilmano, pasargė ir budinsitė. Aš padariau tokią lentelę, kad aš neįvedžiau ir negaliu jums parodyti dabar, kaip vertėjai su tekstu, ką padarė su tekstu. Tik tai gal kuris pavyzdžius, lietuviškas žodis dėžnikums paskutiniai eilutai yra verčiamas skirtingai. Rėzos, tai pas Rėzą tai Tugendė, pas Nesilmaną Ieva Kait, pas pasargė Tugendė. Ir būtent Zygas pasirinka žodį reikiai, ach, kodį, jis geriau ir kaip būtų ir atsaikinį iš kumų. Čia Donelaitiškas žodis, jis šiek tiek sensilėjęs, bet aš suprantamas vokiečių kalba. Taip, dėja jau nėra laiko, kad gilintis į žodyną ir kitus niuansus, bet galima tik tai padaryti tokią išvadą, kad Rėzos vertimas gana artimas originalui, nors poetinės kalbos požiūrių visat jam prilygsta. Didžiausias trūkumas yra tas, kad Rėza cenzūrato Donelaitį. Didžiausias nuopelnas tas, kad mes iš viso Donelaitį turim jo dėka. Nes ir mano vertimas yra grynai filologinis, bet labai plokštus toks. Poetiniai vertimai galėjo patikti jo pagrindų, visi mano sakyti, aiškina, ką reiškia atskiri žodžiai. Pasargės vertimas buvo žymiai poetiškesnis. Pasargės vertimu naudojasi vokiečių rašytojai, literatai, skaitytojai. Johannes Bobrovskis, rašydamas romaną apie Donelaitį lietuviškai fortepijonui ir nors į klavyrą, naudojasi būtent pasargės vertimu. Kadangi tuo pat metu, kai Bobrovskis rašė romaną, būtent Zygas darė naują vertimą. Čia yra skonio dalykas, kino vertimas yra geresnis, pasargės ar būtent Zygo. Būtent Zygo vertimas yra, kaip aš jums jau naudojiškesnis. Vėl parašytas suprantamesnė vokiečių kalba, bet kartais pasargiai geriau skamba vokiškai. Tas poetiškumas yra išlaikytas.